Labas. Labą. Mano vardas Karina. Aš esu Deividas. Aš esu Gintarė. Vardu Laurynas. Esu Valentas. Danielis. Saulė. Aš Inesa. Aš Danielė, man labai patinka knygų kvapas. Man patinka kalbos. Patinka šokti. Klasikinė muzika ir kuo dramatiškesnė, tuo geriau. Mėgstu povandeninį plaukimą, kur su tokiais dideliais lastais plaukia ir vamzdeliu. Patinka važiuoti traukiniais. Pizza. Dainuoti duše. Graikų mitai. Ir dar man patinka kinas. Kinas. Patinka kinas. Kinas. Ir patinka kinas.